atvykome į uostą. Budri navigacija mus atvedė per kitą pusę ir užlindom prieš visus priekyje. Labas rytas. Palaikymo mašina jau pastatyta į eilę prie kelto. Visi dokumentai sutvarkyti. Paliekam tik raktelius ir važiuojam. Apsilankėme taip pat ir Malia Moto palapinėje. Pasiėmiau savo lauktuvės. Visą kitą motociklų ir padangas ir detales atiduosime Džedoje. Nes vežame savo motociklą, kaip matom, automobilyje. Manau, jam čia bus saugiau. Mažiau gaus druskos vandens. Taigi, dabar paliekam uostą, važiuojam į viešbutį, traukiniu į Nicą ir toliau sužinosite, ką mes veiksim kitą savaitę.